Šiaulietė dvyliktokė po užsiėmimų išėjusi iš mokyklos čia pat kieme staptelėjo prie keisto radinio. Ant žemės voliojosi piniginė. Ją pakėlusi mergina apstulbo. Viduje buvo daugiau nei 500 eurų. Ir kaip iš piniginės pagalvojau, kad tai tikrai bus moteriškės, gal net pagyvenusios moteriškės piniginė, kadangi buvo kiek apdriskusi ir panašiai, tai tikrai pagalvojau, kadangi senyvi žmonės, tikrai dabar jiems labai svarbu yra pinigai, vaistai, visokie mokesčiai ir panašiai, tai manau, tikrai tai moteriškiai ta pinigų suma yra didelė. Gabrielei teko pabūti ir sekliu. Piniginėje nebuvo dokumentų, tik telefono SIM kortelė. Mergina susisiekė su ryšio tiekėju ir paklausė, gal pagal kodus galima nustatyti numerio savininką. Pagal tą kortelę atsekti telefono numerį. Tačiau to padaryti sakė neįmanoma, tada ir beliko nuvežti į policiją piniginę ir ten pristačiau ją. Policijoje pinigų savininkės paieškos ilgai netruko. Pareigūnai įdėjo kortelę į telefoną ir paskambino kortelėje rastu numeriu. Atsiliepė pinigus pametusios pensininkė šiaulietės dukra. Atsiliepė moteris gyvenanti užsienyje ir pokalbio metu išsiaiškinom, kad tai yra jos mama, ko gero bus pametusi piniginę. Tai dukra davė telefono numerį savo mamos, kito telefono numerį ir policijos pareigūnai susisiekė su moterimi ir pranešė labai gerą žinę, kad yra rasta jos piniginė su pamestais 520 eurų ir jie buvo gražinti. Šiaulietė pensininkė negalėjo atsidžiaugti atgavusi santaupas. Namo nešėsi dvi pensijas. Prisėdus pailsėti ant suoliuko, piniginė iškrito. Aš neįsivaizduoju, ką gali patirti žmogus, pametęs tokią didžiulę pinigų sumą. Ir tikrai nenorėčiau atsidurti tokioje vietoje ir tikiuosi, karma atsižvelgsi. Tai. Kas yra karma? Tai, ką tu duodi, grįžti atgal. Gabrielės gera širdimi niekada nebejojo jos mokytojai ir draugai. Gabrielė mūsų gimnazijos yra ketvirtokė, labai šauni visom prasmėm ir kad jinai šitai pasielgė, tai mums yra visiškai nieko keisto, tik labai smagu, kad buvo taip gražiai sureaguota ir iš tiesų ne tiek aš galvoju, kad čia reklama šitam žmogui, nors ir tas dalykas yra vertas to, bet tai yra labai graži žinia, kad yra sąžiningų. Čia kiekvieno sąžinės reikalas ir aš manau, kad Gabrielė tikrai labai teisingai pasielgė, nepasilikdama tų pinigų, nes to tiesiog nereikia. Žmogiškumas. Pareigūnai sako, į policiją neretai atnešamos piniginės, tik dėja be pinigų. Ką paaiškina tie radėjai, kodėl pinigų nėra piniginė, o tik daiktai? Na, mes iš tikrųjų nežinom, ar ten turėjo būti pinigų radėjai, kurie labai sudėtinga situacijų būna. Randa žmonės tikrai pinigines, kurios būna pavogtos. Vagis iš jų pinigus pasisavina, o kadangi jam dokumentai nereikalingi, juos išmeta ir tik sąžininki žmonės radė išmestą piniginę su dokumentais, jie atneša į komisariatą ir jie lik ir nieko dėti visiškai ir jų klausti, ar ten galėjo būti pinigų, net nekyla tokių klausimų. Neretai žmonės į policiją atneša dokumentus, korteles, raktelius ir kitus reikalingus daiktus, kurie būna likę pamestose piniginėse.